Some of you may remember I was in Klaipėda in 2009. Kai kurie prisimena, aš buvau čia Klaipėdoje 2009-aisiais. Could I ask who was there on that occasion? Ar galėčiau paklausti, kas tuomet buvo seminare? Great to see you. Malonu Jūs matyti. Great to see you again. Tikrai malonu Jūs vėl matyti. And great to see so many new people. Ir džiaugiuosi matydama tiek daug naujų žmonių. I remember also the last time I was here. Taip pat prisimenu paskutinį kartą, kai buvau čia. It was also very cold. Taip pat buvo labai šalta. And probably even a bit of snow. Ir galbūt net buvo sniego. Anyway, it makes me feel at home. Taigi, jaučiuosi kaip namuose. Because as you've heard, I'm coming from Switzerland. Nes kaip girdėjote, atvykau iš Šveicarijos. But you've also heard from my accent that I'm English. Bet iš mano akcento turbūt girdite, kad aš Anglė. I've been associated with this fantastic company, GNLD. Taigi, ką aš norėčiau pasakyti Jums apie šitą puikią kompaniją GNLD? Actually, since 2007. Aš su jie esu nuo 2007 metų. And I want to tell you a little bit about the company. Ir kalbant apie pačią kompaniją. First of all, Pirmiausia, it has a great heritage. ji turi labai gerą palikimą. Founded, of course, by Jerry Brasfield. Buvo įkurta Jerry Brasfieldo. More than 50 years ago. Prieš daugiau negu 50 metų. It is not a here today, gone tomorrow company. Tai nėra ta kompanija, kuri gyvuoja šiandien ir dings rytoj. It's a company that's had many milestones of achievements. Tai yra ta kompanija, kuri turėjo iš tikrųjų daug pasiekimų. And has a fantastic future ahead. Ir taip pat jos laukia puikia ateitis. And that we know, just like it was for the past. Ir mes žinome, kad taip kaip buvo praeityje. It's down to the quality of people like you. Visa tai remiasi į tokius žmonės kaip Jūs. Who decide to get involved with GNLD. Tokius žmonės, kurie nori dirbti su GNLD. And they get involved because they know that the products are founded based on very strong principles. Ir žmonės dirba su šia kompanija todėl, kad jie žino, jog visi produktai yra paremti labai stipriais principais. And we have today organized into nutritional products with NeoLife. Taigi, ką mes šiandien turime? Tai yra NeoLife linija, mitybos papildai. We have some fantastic home care products with Golden. Namų priežiūros priemonės Golden. And we have fantastic cosmetic products with Nutrients. Ir puikus kosmetikos produktai Nutrients. So it's a company with a great future. Taigi, ši kompanija turi tikrai puikią ateitį. Because the products are so great. Nes produktai iš tikrųjų geri. But the basis of our products has been the science base. Mūsų produktai yra paremti mokslu. So our science team was founded by Dr. Arthur First. Mūsų mokslininkų komandą įkūrė daktaras Artūras Firstas. But sadly he's no longer with us. Deja, bet jo nebėra tarp mūsų. But in particular with the nutritional products. Bet kalbant apie mitybos produktus, he was the pioneer. Jis buvo pionierius. And he founded the basis for what we call whole food nutrition. Ir jis sukūrė pagrindą mūsų vadinamai sveikai mitybai. And he laid also the foundation for our cellular nutrition. Ir taip pat sukūrė pagrindą vadinamai ląstelių mitybai. So the nutritional products that we have today. Taigi tie mitybai skirti produktai, kuriuos turime šiandien. Were to a large extent because of Dr. Arthur First. Iš esmės atsirado būtent ir daktaro Artūro Firsto. Of course, other scientists have joined the team. Komandoje prisijungė dar ir kiti mokslininkai. Through the years, of course. Žinoma, laikui bėgant. And I was actually the last. Ir aš buvau, žinoma, paskutinė. So I cannot take the credit for these great products. Taigi tikrai nekritikuoju šitų puikių produktų. What I can say to you is that they are still, so even if some of them are a few years old. Tačiau ką norėčiau pasakyti, net jeigu kurie produktai buvo sukurti tik prieš keletą metų. The science today has proven that they are so needed. Mokslas šiandien jau įrodė, kad jie iš tikrųjų labai reikalingi. All of the products have been based upon the principle based in nature. Visi produktai buvo sukurti remiantis principu, kad jie yra sukurti pagal gamtą.
backed by solid science. Ir remiami mokslo. What we believe is important Taigi, ką mes manome yra labai svarbu. is to bring whole food nutrition Labai svarbu yra sveika mytyba. into convenient forms Ir visa tai yra pateikiama labai patogiose formose. so that can be powders, liquids or Tai gali gels, būti tiek milteliai, tiek skystys, tiek gelinės tabletės. but forms that you can build into your busy lifestyles. Bet tai yra tie pavidalai, kurie tiks jūsų kasdieninėme labai užimtame gyvenime. So as I mentioned, we believe so much in cellular nutrition Taigi, kaip jau sakiau, mes tikime, kad reikia maitinti ląstelę. to be the basis of your health and vitality. Ir tai yra jūsų gyvybingumo ir jūsų sveikatos pagrindas. The food that we eat is a very powerful force. Taigi, tas maistas, kurį valgome, iš tikrųjų yra labai galingas. It's one of the only things in our environment that we can change. Tai yra tas dalykas mūsų aplinkoje, kurį mes galime keisti. The choices that we make are so important Taigi, tie sprendimai, kuriuos mes padarome, yra labai svarbus. if we want to have what we call optimal health. Jeigu norime turėti iš tikrųjų optimalią sveikatą. So what we see here is a greatly magnified cell. Taigi, mes čia matome labai padidintą ląstelę. That is the unit of life. Tai yra gyvybės vienetas. And we have trillions of these cells. O mumise yra trilijonai tokių ląstelių. They're not this big, of course. Žinoma, jos netokios didelės, Could you imagine how big we would be nes įsivaizduokit, kokie dideli turėtume būti mes. if this was life size? Jeigu tai būtų tikrasis dydis, We'd be bigger than the tallest building. būtume didesni už aukščiausią pastatą. So we're made of cells Taigi mes esame sudaryti iš ląstelių, which are organized into tissues o ląstelės sudaro audinius and ir organs. organus. And we have many different kinds of cells, Ir mumise yra daug skirtingų ląstelių, but most of them look a bit like this. bet dauguma iš jų atrodo maždaug taip. So they've got an outer layer that we call the membrane, Jos turi viršutinį sluoksnį, vadinamą membraną, and inside you have a thing called the nucleus, ir viduje yra branduolys, commanding the cell, kuris nurodo kokią tai ląstelę. directing all the cell functions, Ir taip pat nurodo jos funkcijas. containing our DNA. Ir branduolyje taip pat yra ir DNR. And you have other bits and pieces, different units, Ir taip pat yra dar šiek tiek kitokių dalelių pačioje ląstelėje, which include something called the mitochondria, kurios yra vadinamos mitochondrijomis, where we produce energy. ir jos gamina energiją. So the food that we eat has to go into the cell Taigi tas maistas, kurį suvalgome, turi patekti į ląstelę, to help us produce energy. tam, kad padėtų mums gaminti energiją. So it's really important that we put the right quality of food into our body. Taigi labai svarbu, kad į mūsų kūną patektų tiktais geros kokybės maistas. And the food that we eat has the power to protect our DNA. O tas maistas, kurį suvalgome, turi galią, kuri mums padeda apsaugoti savo DNR. And to protect us against attack from the environment, Taigi mes galime apsaugoti savo ląsteles nuo išorinių veiksnių, which can lead to things that we don't like, something called aging. nuo tokių veiksnių, dėl kurių, pavyzdžiui, pradame senėti. All of the stress that we have in our daily life Ir visas tas stresas, kurį patiriame kiekvieną dieną, can speed up aging. gali pagreitinti senėjimo procesą. But we can fight that with nutrition, Bet gerai maitindamiesi su gera mityba mes galime su to kovoti. because nutrition Nes mityba and the nutrients, the very powerful nutrients in whole food nutrition, ir maistinės medžiagos, kurios yra sveikame maiste, feed and protect our cells maitina ir apsaugo ląsteles. and help the repair and the renewal of the DNA. Ir padeda apsaugoti ir atnaujinti DNR. That's how we fight aging. Štai kaip mes kovojame su senėjimo procesu. So it's important to give our body quality food. Taigi labai svarbu, kad mūsų kūnas gautų tik kokybišką maistą. And that's why if we eat only bad quality food, Tai štai kodėl, kai valgome tik blogos kokybės maistą, we start to feel tired. mes pradedame jaustis pavargę.
This is the cell, of course, again. Vėlgi matote ląstelės vaizdą. And here is the magnified layer of the cell membrane. O štai čia yra padidintas membranos vaizdas. But you've got membranes inside the cell as well. Taip pat pačioje ląstelėje dar yra membranų. So by the mitochondria and the nucleus. Tarp mitochondrijų ir branduolio. It's also surrounded by the membrane. Jos taip pat yra, jų viršutinis sluoksnis yra membrana. Without being too much into biochemistry, Taigi nesigilinsime labai į biochemiją. I want to explain to you that you are what you eat. Norėčiau pasakyti, kad jūs esate tai, ką jūs valgote. Because particularly the quality of fat that you eat Nes ypatingai riebalų, kuriuos suvartojate kokybė, determines what gets into your membrane. nulemia tai, kas patenka į membraną. And you need quality proteins as well. Jums taip pat reikia kokybiškų baltymų, Because protein plays an important part in the membrane. nes baltymai taip pat užima labai svarbią rolę membranoje. But protein, of course, is a big part of our body, Baltymai sudaro ir didžiąją dalį mūsų organizmo. forming our body structure. Tiesiog sudaro mūsų organizmo struktūrą. And our hormones are proteins. Tarkim, mūsų hormonai turi baltymų. Our blood is made of so much protein. Ir mūsų kraujyje yra labai daug baltymų. So it's really important to feed our body with quality proteins. Taigi labai svarbu, kad mes savo kūnui duotume pakankamai geros kokybės baltymų. As well as quality fats. Taip pat ir geros kokybės riebalų. These dots are these actually represent nutrients. Šitie taškeliai pavaizduoja maistinės medžiagas. And nutrients go into the cell Maistinės medžiagos keliauja į ląstelę and they get burnt to produce energy. ir jos yra sudeginamos ir šitaip išsiskiria energija. But if this membrane is not working properly, Bet jeigu membrana gerai nefunkcionuoja, because too much of the bad fats get in, nes, tarkime, patenka į ją per daug blogųjų riebalų, the membrane is not dynamic and flexible, tuomet membrana pasidaro nebelanksti and we have difficulty getting nutrients in. ir pasidaro sunku maistinės medžiagoms patekti į vidų. And then the waste products of our metabolism Ir taip pat metabolizmo išskiriami produktai, kuriuos reikėtų pašalinti, including toxins, pavyzdžiui, toksinai, also can't get out. jie negali išeiti iš tos ląstelės. So we need to have healthy membranes Taigi mums reikia, kad membranos būtų sveikos, to keep all of our body healthy. tam, kad mūsų visas kūnas būtų sveikas. We get that by making sure we get a good quality, whole food nutrition. Ir mes tai galime užtikrinti valgydami sveiką maistą. So if we can, with our normal daily diet, Taigi būtų labai gerai, jeigu mes kiekvieną dieną savo dietą gautume we should eat lots of healthy whole foods. Sveiko maisto. We need for our membranes a mixture Mūsų membranams reikia of fats from whole grains, riebalų iš sveikų grūdų, so from plant sources, taigi augalinio šaltinio riebalų, and also very good animal sources like fish. ir taip pat riebalų iš gyvūninių šaltinių, tokių kaip, pavyzdžiui, žuvis. The omega-3 fats are particularly important in our membranes. Omega-3 rūgštys taip pat yra labai svarbios mūsų membranoms. And it's also important to get a balance and a high quality supply of protein. Ir labai svarbu, kad iš tikrųjų mes gautume subalansuotą kiekį baltymų, kurie būtų labai geros kokybės. And to know that not all protein sources are equal. Ir reikėtų žinoti, kad ne visi baltymų šaltiniai yra vienodi. Within our body, we have use for 22 different amino acids. Mūsų kūnui reikia 22 skirtingų amino rūgščių. So the highest quality proteins Taigi, aukščiausios kokybės baltymai contain all of the amino acids turi visas amino rūgštis, that form our body structure kurios ir sudaro mūsų kūno struktūrą. and that are contained in our body's hormones. Ir jos yra laikomos mūsų kūne. So for our body to work efficiently, Taigi, tam, kad kūnas veiktų tinkamai, we need to take care with our diet, mums reikia rūpinti savo dietą. and particularly the quality of the fats and the Ir proteins. ypatingai rūpintis baltymų ir riebalų kokybę.
But of course we also need, Žinoma, mums taip pat reikia, just going to say, we also need a variety of nutrients. taip pat mums reikia labai daug įvairių maistinių medžiagų. So vitamins, essential vitamins and minerals, Taigi visų reikalingų vitaminų, mineralų, in balanced amounts, tačiau jie turi būti subalansuotų kiekių, duodami balansuotais kiekiais. and protective plant nutrients that we call phytonutrients. Ir taip pat apsaugančių maistinių medžiagų, tokių kaip fitomaistinės medžiagos. Now, GNLD, as I mentioned, were pioneers of whole food nutrition. Taigi, kaip jau minėjau, GNLD buvo pionieriai, kalbant apie mitybą. It's the philosophy of all the nutritional products that we create. Ir tai rėmė visą mūsų filosofiją apie maisto papildus. But it's also being aware that within our daily diets, Tačiau visą laiką reikia turėti mintyje savo kasdieninę mitybą. we have a lot of nutritional gaps. Ir atsitinka taip, kad mes negauname kai kurių maistinių medžiagų. And in particular, when we've looked at the diets of different countries, Ir kai tyrėme skirtingose šalyse valgomą maistą, we know that we're not eating enough fruits and vegetables, pamatėme, kad nevalgome pakankamai vaisių ir daržovių. not enough whole grains, Neužtenka sveikų grūdų not nearly enough fiber, ir taip pat negauname pakankamai skaidulų. and not nearly enough omega-3 fats. Ir netgi negauname tinkamo kiekio omega-3. Now this is true for all over the world, in fact. Ir taip yra visame pasaulyje. It relates to what's happened within the food industry in the last 40 Ir years. tai yra tiesiog susijęta su tuo, kas nutiko maisto pramonėje per paskutinius 40 metų. The food industry has over-processed our foods Maisto pramonė per daug apdirba mūsų maistą. and taken out most of the good nutrients. Taigi iš maisto yra pašalinama labai daug gerų maistinių medžiagų. So a lot of the foods that we find in our food environment, Taigi daug maisto, kuris yra mūsų aplinkoje, things that are readily available, jis yra labai lengvai prieinamas, resemble what we call junk food. tačiau mes jį vadiname tiesiog nesveikų maistu. So they don't contain many nutrients. Tokiame maiste nėra daug maistinių medžiagų. They don't contain, for example, many vitamins and Ir minerals, jame taip pat nėra daug vitaminų ar mineralų. but they do contain a lot of energy. Tačiau jame yra daug energijos, The bad fats, blogųjų riebalų, the bad sugars, taip pat cukraus and a lot of salt. ir daug druskos. So there are very simple problems wrong with our food. Taigi mes turime labai paprastų problemų susijusių su mūsų maistu. The food that is most readily available Taigi tas maistas, kuris jau yra mums prieinamas, and the food that we, in our busy lifestyles, ir tas, kurį mes valgome tokiam užimtam mūsų gyvenime, we have it all around us jisai yra visur aplink mus. to tempt us, in fact, Ir jis tiesiog mus traukia. because it can be very convenient. Tiesiog jisai labai patogus. But we shouldn't feel guilty about this, Tačiau neturėtume dėl to jaustis kalti. but we should take action. Tačiau turime imtis veiksmų. So what we've tried to do at GNLD Taigi, ką GNLD bandė padaryti? is to put into a convenient form Visą tai jums pateikti tokioje patogioje formoje. products that can bring whole food nutrients Taip, kad jūs su tuo šiuo produktu gautumėt visas sveikas maistinės medžiagas to supplement your daily diet. ir galėtumėt pagerinti savo kasdienę mitybą. So many of you know already ProVitality Plus, Dauguma iš jūsų jau žino Provitality Plus. containing treonine, Joje yra trenin, concentrated whole grains, tai yra koncentruoti grūdų ekstraktas koncentruotas, carotenoid complex, karotinoid kompleks, concentrated fruits and vegetables, tai yra koncentruoti vaisiai ir daržovės, salmon oil plus, salmonoid plus, concentrated family of omega-3 fats visų omega rūgščių šeima from salmon iš lašišos and other fish, ir kitų žuvų. of course of very high quality. Ir žinoma, jos yra labai aukštos kokybės. And also we have a product which is a balance of essential vitamins and minerals. Ir dar vienas produktas, tai yra subalansuotas vitaminų ir mineralų kiekis. So we advise for everyone, in fact, Taigi mes kiekvienam patarėme to take ProVitality Plus vartoti Provitality Plus as
part of foundation nutrition, Tiesiog kaip pagrindas savo mitybai. to bring whole food nutrients Ir vartoti, tiesiog savo mitybai pateikti visas gerasias, sveikasias maisto medžiagas. and to fill the nutritional gaps. Ir užpildyti savo mitybos spragas. And together with a good quality GNLD protein, Ir taip pat su geros kokybės GNLD baltyminiais produktais, they can form the basis to a very healthy, nutritious start to the tai day. galėtų būti puiki, labai sveika pradžia jūsų dienai. We all need this support for our metabolism Taigi mes visi turime pagelbėti savo medžiagų apykaitai. and for the health of ourselves. Ir taip pat savo. Because the combination of these nutrients Todėl, kad visų šitų maistinių medžiagų kombinacija are nourishing, protecting ourselves, apsaugo mūsų ląsteles and also protecting well, let's say enabling the repair and renewal of our DNA. ir taip pat padeda išlaikyti ir atstatyti mūsų DNR. So within our body, all nutrients work together. Taigi mūsų kūne visos maistinės medžiagos dirba kartu. So we shouldn't take isolated high levels of single nutrients. Taigi mes neturėtume vartoti tik tais vienas maistinės medžiagas. So for our body's metabolism to work properly, Nes jeigu norime, kad medžiagų apykaita funkcionuotų tinkamai, we need the balanced amounts. mums reikia, kad gautume subalansuotą kiekį visų maistinių medžiagų. And now to one of the big problems of today, Taigi, šnekant apie šiandienos didžiausias problemas. all over the world, Visame pasaulyje I'd say the waist size of the world is increasing. didėja žmonių liemens apimtis. The World Health Organization Ir pasaulinės sveikatos organizacijos has a lot of statistics about this turi labai daug prikaupę statistikos šiuo klausimu. and tells us that we have an obesity epidemic. Ir mums sako, kad mes jau turime nutukimo epidemiją. And actually it's going to be a massive problem in financial terms. Ir finansiniais terminais šnekant, tai taip pat bus labai didelė problema. Because countries all over the world, Todėl, kad šalis visame pasaulyje, whether they are developing or what we call fully developed, nesvarbu ar jos dar besivystančios ar jau išsivyščiusios, have the same problem. turi tą pačią problemą. A rise in the number of people Taigi, vis daugėja žmonių, who are overweight kurie sveria per daug or actually very big. arba yra tiesiog nutukę. Why is this not good? Kodėl tai negerai? Well, it's not good because in particular, Tai negerai todėl, when our waist is expanding, kad kai mūsų liemens apimtis didėja, what it means is that we have too much unhealthy fat reiškia, kad mūsų kūne yra per daug nesveikų riebalų around our waist. aplink liemenį susikaupusių. And this creates a problem for our body's metabolism. Ir taip pradeda mūsų medžiagų apykaita funkcionuoti blogai. It creates what we call inflammation in the body, Ir tuomet mūsų organizmas sureaguoja uždegimais. which can lead to the development of other conditions, O galiausiai gali išsivystyti ir tam tikros ligos. like diabetes type 2, Tarkim, antro tipo diabetas and problems with the health of our heart. arba gali atsirasti problemų su širdimi. So the figures across the world are quite shocking. Taigi visame pasaulyje statistika iš tikrųjų šokiruojanti. And it's no better in the European region. Ir nėra netgi geriau Europoje. There are, of course, differences between different countries. Žinoma, yra šiek tiek skirtumų skirtingose šalise. Now, I'm from the UK, as you heard. Aš esu iš Anglijos, kaip jau sakiau. And there, if you look, it's the same color Jeigu pasižiūrėsite, tai ta pati spalva. as Lithuania. Taip pat kaip Lietuvoje. There are between 20 and 30% Taigi čia yra nuo 20 iki 30% of all adults suaugusių žmonių, that are considered to be very heavy. kurie yra nutukę. You will see also that some countries are doing a bit better, Matote, kad kai kurioms šalims sekasi truputį geriau. like Finland, for example, Pavyzdžiui, Suomijai like France, arba Prancūzijai and even Switzerland. ir netgi Šveicarijai. And the governments all over Europe are trying to get
things to change. Taigi visoje Europoje vyriausybės stengiasi, kad kas nors pasikeistų. Across Europe, one in three children also Visoje Europoje 1 iš 3 vaikų are considered to be either overweight or obese. taip pat arba turi viršsvorio, arba yra nutukęs. So you can see that this is a really big, what we call a public health concern. Taigi matote, kad iš tikrųjų yra labai didelė problema. And a big part of it, we know, Ir žinome, can be prevented by having a healthy lifestyle. kad galima išspręsti šitą problemą sveikai gyvenant. So a great diet of whole food nutrition, Tik iš tikrųjų labai daug lemia sveika mityba, combined with lots of sport. kuri būtų sveika mityba kartu su sportu. But it actually doesn't have to be that you're an athlete. Žinoma, jums nereikia tapti atletu, Activity at every level is good. bet kokio lygio aktyvumas yra gerai. So what I say is that what the challenge really to all the different countries Taigi, visose šitose šalise yra iššūkis. is to improve their situation. O iššūkis tai pagerinti situaciją. Now the governments are trying to encourage people to make changes, Taigi vyriausybės iš tikrųjų bando paskatinti žmonės keistis. but we don't want to wait for the governments, do we? Bet juk mes nenorime laukti vyriausybių. Taip? Certainly not in the European regions. Bent jau Europoje. Tikrai ne. We want to take action for ourselves. Mes norime patys imtis veiksmų. It really is our health that depends on that. Nes taigi mūsų sveikata nuo to priklauso. But we know it's not easy. Tačiau žinome, tai nėra lengva. We know and we understand it's not easy. Mes žinome ir suprantame, kad tai nėra lengva. Nearly everyone has been trying to go on a diet Beveik kiekvienas bandė laikytis dietos, at some point in their life. kada nors savo gyvenime. And now I hope we're getting to the fun part Ir dabar, manau, ateina linksmoji dalis and some of the solutions. ir taip pat kai kurie sprendimai. Who here has been recently or in the last 2 years on a diet? Kas iš čia sėdinčių neseniai arba per praėjusius 2 metus laikėsi dietos? I don't believe it. Who's Negali trying būti. to lose weight? Kas bandė numesti svorio? Who's been trying? Yeah, okay. Actually, the figures are very high when they do a survey. It seems that over half the population. Kai padaromi tyrimai, tai iš tikrųjų skaičiai labai dideli, praktiškai daugiau negu pusė populiacijos tai darė. And almost all of the women, in fact. Ir praktiškai beveik visos moteris. But the problem is that there were many stupid diets. Problema yra tai, kad yra labai daug kvailų dietų. Diets that make no scientific sense. Tai yra dietos, kurios iš tikrųjų moksliškai neparemtos. That actually starve the body. Ir jomis tiesiog neduodame maisto savo kūnui. And are completely unbalanced in nutrition. Ir taip pat jos yra visiškai nesubalansuotos, kalbant apie maistinės medžiagas. So what tends to happen Taigi, kas nutinka? is that you go on a diet, Jūs pradedat laikytis dietos, you come off the diet, tada baigiate laikytis dietos and then you gain even more weight. ir priaugate dar daugiau svorio. Because your body's being starved, O taip yra todėl, kad jūsų kūnas badavo. and you may have lost some fat, Ir galbūt jūs praradote kažkiek riebalų, but you've also lost a lot of muscle. bet taip pat praradote ir daug raumenų. And what we know now from recent science, Ir ką mes sužinojome iš visai neseno mokslo, your brain doesn't want you to lose muscle. kad jūsų smegenys nenori, kad prarastumėte raumenų masę. So you come off your crazy diet, Taigi jūs laikotės štai tokių and ekstremalių dietų. and you go back to normal eating, O tada grįžtate prie normalaus valgymo. but you feel hungrier than ever. Bet jūs tada jaučiatės dar alkanesnis negu bet kada. Because your brain is telling your body to catch up its muscle. Taip yra todėl, kad jūsų smegenys pasako kūnui, kad reikia atgauti raumenis. But the problem is, Bet problema yra ta, the body catches up fat quicker. kad mūsų kūnas greičiau susigrąžina riebalus. So as the years go by, Taigi, slenka metai our bodies contain less muscle ir mūsų kūne vis mažėja raumenų and more fat. ir vis daugėja riebalų. And that will mean that our overall
metabolism O tai reiškia, kad mūsų medžiagų apykaita, is gradually getting slower. jinai vis lėtėja ir lėtėja. So then we can't burn calories as well, Taigi mes taip pat deginame kalorijas, and we gain weight more easily. tačiau ir priaugame svorio greičiau. So that's why it's a bad thing to go on a crazy diet. Štai kodėl nereikėtų laikytis tokių ekstremalių dietų. So that's not what we want. Ir tai nėra tai, ko mes norime. 6 weeks to, oh my God, get skinnier than all your friends. Pavyzdžiui, per 6 savaitės pasidaryk lieknesnis negu draugas. We want to have a weight management program that makes sense. Mes norime tokios svorio mažinimo programos, kur iš tikrųjų būtų protinga. And that is what we call sustainable. Mes ją vadiname tvaria. So you lose weight for good Taigi jūs numetate svorį, because you change your way of thinking about food bet padarote tai todėl, kad jūsų mąstymas apie maistą pasikeičia. and you make healthy choices. Ir jūs iš tikrųjų padarote sveikus sprendimus. So as a team we sat together Taigi mes, visa komanda, susėdame kartu, and we've had many meetings susitikome daugelį susitikimų and tried to incorporate the new science into our new weight management program. ir pasistengėme, kad visas naujasis mokslas telptų mūsų naujojoje svorio programoje. So the exciting news is that we have NeoLIFE Shake. Taigi, mes jums pristatome NeoLIFE Shake. It's not just for weight management, but certainly for daily nutrition. Jis nėra skirtas vien tik tais svorio metimui, tai taip pat tinka ir kasdieniai mitybai. Because even if you don't have weight to Net lose, jeigu jūs ir neturite svorio, kurį reikėtų numesti, the program of daily nutrition programa yra skirta kasdieniai mitybai. will help you keep all of your body healthy. Ir ji jums padės išlaikyti savo kūną sveiką. So helping all, giving the cellular nutrition to all of your body cells, Taigi jūs tiesiog teiksite maistinės medžiagas visoms savo ląstelėms. supporting a healthy metabolism, Ir pagerinsite ir turėsite sveiką medžiagų apykaitą. a healthy body composition. Ir taip pat jūsų kūnas bus sveikas. And we suggest, as I mentioned earlier, to take ProVitality Plus Taigi, kaip jau minėjau anksčiau, siūlome vartoti ProVitality Plus at the start of the day, pačioje pradžioje dienos together with NeoLIFE Shake. kartu su NeoLIFE Shake. So let me explain what the product is Leiskite man paaiškinti, kas tai per produktas and how it differs from the other weight management program, GNLD GR2. ir kuo jis skiriasi nuo kitos svorio programos GR2. We've tried to take all the good things from the past. Stengiamės paimti viską, kas gera iš praeities. So we've got a balanced profile of protein, carbohydrate and fat Taigi turime subalansuotą kiekį riebalų, angliavandenių ir baltymų. with a high level of protein Ir tenais yra tik labai daug baltymų. because it's the balanced profile Visa tai yra subalansuota. that helps you control your blood glucose. O balansas leidžia jums kontroliuoti gliukozės kiekį. We call it the glycemic control zone. Visa tai yra vadinama glikemijos kontrolės zona. What that means Ką tai reiškia? is that when we have a balanced meal, Tai reiškia, kad kai valgome subalansuotą maistą, we avoid the very sharp rises in blood glucose. mes išvengiame, kad gliukozės kiekis kraujyje nepakiltų labai aukštai, We don't want glucose to go too quickly into our blood. nes nenorime, kad gliukozė per daug greitai išsiskirtų į mūsų kraują. We want to stop that because we get hormonal responses Norime tai sustabdyti, nes tada jau hormonai mums duoda atsaką, involving in particular insulin ypatingai insulinas. that causes, when we get that, we get a peak of insulin as well. Nes mato, tokiu atveju tiesiog labai pakyla lygis ir labai nukrenta. And then insulin, like glucose, will fall very low. Ir insulinas, gliukozė, šiuo atveju jau krenta lėčiau lygis jau. And that will tell us we're hungry again. Ir tuomet mes gauname signalą, kad esame alkani. So if we're not controlling the glycemic response, Taigi, jeigu mes nekontroliuojame gliukozės kiekio, we're going to feel hungry very quickly. mes labai greitai pasijuntame alkani. And we're going to also look for another sugary snack. Ir tada ieškome dar vieno užkandžio turinčio daug cukraus. So we call it the glycemic roller coaster. Taigi mes tai vadiname glikemijos kalneliais. So we want to have a controlled release of energy.
Taigi, norime kontroliuoti tai, kaip yra išskiriama energija. We also just to mention 250 calories per portion. Dar norėčiau paminėti, kad vienoje porcijoje yra 250 kalorijų. And a very high protein level. Ir taip pat labai daug baltymų. So if you make it up with skimmed milk, taigi, jeigu sumaišysite šitą kokteilį su neriebiu pienu, you get 26 grams of protein. gausite 26 gramus baltymų. And of course it's delicious. Ir žinoma, jisai tikrai labai geras skonio. Now for some other science. Taigi, dar truputis mokslo. This is, believe me, it's very funny. Patikėkit, tai iš tikrųjų labai įdomu. This is our brain, of course. Čia yra mūsų smegenys. It's actually rather a large brain. Matot, gana didelis. With the control center here. Čia yra kontrolės centras. So the appetite control center. Apetito kontrolės centras. Whether we're very hungry. Sužinome, ar mes valkani, or whether we're feeling full. Ar mes jau sotus. There's a control center that tells us this. Ir mums tai pasako mūsų kontrolės centras. But actually what we know from recent science. Bet kągi mes sužinojome iš visai neseno mokslo. Is that the digestive system. Kad žarnyno sistema. Is becoming known as our second brain. Jau žinoma kaip antrosios smegenys. The two of them are talking all of the time. Ir šios dvi sistemos nuolatos bendrauja. A lot of signaling and talk is happening. Taigi, tenais nuolat siunčiami signalai. With different hormones. Ir reaguoja skirtingai hormonai. But also by direct nerve transmission. Žinoma, yra ir nervais siunčiami signalai. So the signals that we can generate in our digestive system. Ir tie signalai yra paduodami iš mūsų žarnyno sistemos. And within our blood. Per kraują. Influence whether we are feeling full or whether we're still hungry. Ir priklausomai nuo signalo arba jaučiame sotus, arba jaučiame alkani. The quality of the meal and the food that we eat. Taigi, to maisto, kurį mes valgome, kokybė. And particularly the balance of nutrients. Ir ypatingai maistinių medžiagų balansas. Control how we feel, how long we feel full for. Kontroliuoja tai, kiek laiko mes jaučiame sotus. We talk about that as the word satiety. Mes ir vadiname sotumu. So with a weight management program. Taigi, svorio kontrolės programa. We want satiety for longer. Norime, kad jūs su ja pasijustumėt kuo ilgiau sotus. We don't want the brain to tell us we're hungry again. Nenorime, kad smegenys vėl jums pasakytų, kad jūs alkanas. So the first concept is the glycemic control. Ir taigi, pirmoji koncepcija yra glikemijos kontrolė. But we also have now new concepts built into the program. Tačiau šioje programoje yra įtraukta ir dar naujų koncepcijų. So we've added fiber to NeoLife Shake. Į NeoLife Shake mes dar įdėjome skaidulų. Because when we add fiber, when we eat fiber, nes kai mes vartojame skaidulas, it swells in our stomach. Jos išsipučia mūsų skrandyje. So the increase in volume. Ir tuomet skrandžio tūris padidėja. Then through the vagus nerve. Ir per nervą klajoklį. Very large nerve. Per labai didelį nervą. Sends a signal to the brain that we're very full. Yra nusiunčiamas signalas į smegenis, kad mes jau sotus. And when that fiber goes through the digestive system. O kai skaidulos nukeliauja į mūsų virškinimo sistemą. With the healthy bacteria that we have living here. Tenais yra ir gyvenančių gerųjų bakterijų. We get things that we then absorb into the blood. Vis maistinės medžiagos yra tenais absorbuojamos į mūsų kraują. So we get substances that lower cholesterol. Taigi mes gauname ir tokių dalelių, kurios mažina cholesterolį. And help against the bad blood fats. Ir padeda mums sumažinti blogųjų riebalų kiekį kraujyje. So there's more than one benefit to eating more fiber. Taigi mes gauname ne vieną, o daugiau naudų vien todėl, kad valgome daugiau skaidulų. So it really helps with our overall metabolism. Taigi mums tai iš tikrųjų padeda ir todėl geriau funkcionuoja mūsų medžiagų apykaita. And the whole process of losing weight. Ir taip pat padeda svorio metimo procese. So proteins as well is another big part of GNLD weight management program. Baltymai yra taip pat labai svarbus svorio kontrolės programoje. And over the years,
GNLD have been real experts in protein. Per visus tos metus GNLD tapo tikrais ekspertais baltymų srityje. What you should know is that when we talk about protein requirements, Ką jūs turėtumėte žinoti, kai kalbame apie reikalavimus baltymams, we work it out in terms of per kilo of your body weight. jau yra išskaičiuota, kiek baltymų turėtumėte gauti pagal savo svorį. So what the European authorities tell us Štai tai mums sako mūsų Europos institucijos. is we officially need for a 75 kilo man Jeigu vyras sveria 75 kg, about 62 grams, tai jam reikia maždaug 62 gramų baltymų. and for a 65 kilo woman about Ir jeigu 54 moteris grams. sveria 65 kg, tai 54 gramų. But actually we always know, we also know Bet mes taip pat žinome, that first of all, not all protein sources are equal. kad ne visi baltymų šaltiniai yra vienodi. This amount would assume that we have a perfect quality protein. Šis kiekis tinkamas tik tuomet, jeigu mes valgome labai geros kokybės baltymus. And that it's perfectly what we say digestible. Ir jeigu jie visi yra tiesiog idealiai suvirškinami. So we're getting a high absorption of the amino acids. Taigi tada geriausiai absorbuojamos visos amino rūgštys. But within our diet, not all protein sources are equal. Bet mūsų dietoje tikrai ne visi baltymų šaltiniai yra vienodi. So GNLD have always worked with that principle. Taigi GNLD visą laiką dėl to dirba. And also what we know is that in particular stages of life, Ir žinome, kad tam tikrais gyvenimo etapais, so if you're pregnant and lactating, pavyzdžiui, jeigu jūs esate maitinanti ar nėščia you moteris, need more protein. jums reikia daugiau baltymų. If you're very sporty, you need more Jeigu protein. jūs daug sportuojate, taip pat reikia daugiau And baltymų. if you're trying to lose weight, Ir jeigu jūs norite numesti svorio, it helps you keep your muscles tai taip pat jums padės išlaikyti raumenų masę. and it helps you keep the weight off for good. Ir tikrai padės numesti tik tą svorį, kurį reikia. If you get a good supply of protein. Tokiu atveju, jeigu jūs gausite pakankamai baltymų. So I've already mentioned about protein helping satiety, Taigi jau minėjau, kaip baltymai padeda pasijusti sočiu. and of course it protects protects you against loss of muscles Ir žinoma, padeda jums išlaikyti raumenų masę. and stimulates really or helps with all of your metabolism. Ir taip pat padeda jums, kad geriau funkcionuotų medžiagų apykaita. So that's where we gave a big focus to protein quality, Štai kodėl mes labai daug dėmesio skiriame baltymų kokybei. just as we already did with GR2. Lygiai taip pat buvo ir su gerudu. So, as I mentioned earlier, you get 26 grams of protein Taigi, kaip jau minėjau anksčiau, jūs gausite 26 gramus baltymų. if you make NeoLife with skimmed Jeigu milk. pasidarysite NeoLIFE kokteilį su neliebiu pienu, And the protein contains all 22 amino acids, o baltymuose bus visos 22 amino rūgštys. which is also a combined source of soy or milk protein Ir juose taip pat bus ir sojų, ir pieno baltymų. that is very high quality. Ir visi baltymai bus labai aukštos kokybės. It is very digestible. Taigi, jie bus labai gerai virškinami. We call that the protein digestibility corrected amino acid Mes tai score. vadiname baltymų kokybės indeksu. It's too long to put on here, Tiesiog per ilgas pavadinimas įrašyti. but in case you were wondering, Jeigu jūs domitės, kas ten parašyta. the manufacturer of the formula Taigi, tos formulės sudarytojai also uses a very mild technology taip pat naudojasi labai gerą technologiją to protect the quality of the protein. tam, kad apsaugotų baltymų kokybę. But one thing to mention that is very, very important Tai yra dar vienas labai svarbus dalykas. is that we've got a good level of branched chain amino acids in Sure. NeoLife. NeoLIFE yra labai geras kiekis šakotusios grandinės amino rūgščių. Over the last approximately 3 years, Per maždaug paskutinius 3 metus particularly sports scientists ir ypatingai sporto srityje mokslininkai nustatė, have found that leucine plays a key role kad leucinas yra labai svarbus, in helping us retain muscle. jeigu norime išlaikyti raumenų masę.
So sports people trying to build muscle, Taigi sportininkai stengiasi užsiauginti raumenis, or people on a weight management program o žmonės, kurie laikosi svorio kontrolės programos, trying not to lose muscle. stengiasi neprarasti raumenų. But also, as people who are getting older Taip pat žmonės, kai jie sensta, are also trying to keep all of their body muscle. jie taip pat stengiasi išlaikyti raumenų masę. So when we adapt the protein quality Taigi, kai mes adaptuojame baltymų kokybę and we integrate more branch chain amino ir acids, pridedame daugiau šakotosios grandinės amino rūgščių and particularly leucine, ir ypatingai leucino, we stimulate building protein. mes stimuliuojame baltymų veiklą. And we're protecting against the loss of muscle. Ir šitaip mes apsisaugome, kad neprarastume raumenų masės. We don't want loss of muscle, Nes mes nenorime prarasti raumenų. because muscle, as we go through life, muscle always keeps us strong. Visą gyvenimą raumenys išlaiko mus stipriais. So we don't want to lose excess kilos. Taigi mes nenorim numesti dar papildomai kilogramų. If that means we lose a lot of our muscle. Jeigu tai reiškia, kad mes numesime savo raumenų masę. So, moving just on to say what isn't in the product, Taigi dar norėtume paminėti, ko nėra šiame produkte. we try to listen to what you don't want Stengiamės įsiklausyti ir suprasti, ko jums nereikia. and to take out those things. Ir visus tos dalykus pašalinti iš produkto. Or as I should say, leave out those things. Turėčiau sakyti, jų tiesiog neįdedame. Because of course with GR2 we also did much of that. Nes praktiškai tas pats buvo ir su gertu. We like to listen to what people want Taigi mes iš tikrųjų norime įsiklausyti, ko žmogui reikia and what they don't want. ir ko jiems nereikia. So again, a delicious, healthy start to the day, Taigi, skani dienos pradžia. whether you're trying to lose weight or not. Nesvarbu, ar jūs norite numesti svorio ar ne. And we suggest to take Pro Vitality Siūlome vartoti Provitality, to support your overall foundation nutrition. kad kiekvieną dieną gautumėte pagrindinės maistinės medžiagas. So what we suggest if you're serious about losing weight, Ir ką mes siūlome, jeigu jūs iš tikrųjų norite numesti svorio. replace 2 of your day's meals with a healthy NeoLife shake. Pakeiskite 2 dienos valgius sveiku NeoLIFE Shake. Take with Pro Vitality Plus. Ir taip pat vartokite Provitality Plus. Have one meal which contains healthy protein Ir valgykite vieną valgį, kuriame būtų daug sveikų baltymų and a mixture of colorful vegetables, ir daug įvairių spalvotų daržovių. just like the principles of the Mediterranean diet. Žinot, tie patys principai, kurie priklauso Viduržemio jūros dietai. And have as well 2 healthy snacks. Ir taip pat įtraukite 2 sveikus užkandžius. Don't think you always have to replace the evening meal. Negalvokit, kad visą laiką reikia pakeisti tik tais vakarinį valgymą. It's extremely healthy if you can to replace, to have the main meal of the day at lunchtime. Bus visiškai gerai, jeigu normalų maistą valgysite ir per pietus. But it depends upon your daily routine. Visa tai priklauso nuo jūsų kasdienės rutinos. So this is not quite all. Taigi, tai dar ne viskas. We've got 3 great flavors, 3 puikūs skoniai, but we've also got something else bet turime dar kai ką. to help you with your energy levels. Tam, kad jums padėtume išlikti energingais. We're all working too hard and not sleeping enough. Visi dirbame labai sunkiai ir neišsimiegame. We're pushing our bodies to perform. Taigi mes tiesiog savo kūnus prievartaujame dirbti. And sometimes during the day, Ir kartais per dieną we find these kind of products readily available. surandame, kad štai tokie produktai yra visai gerai prieinami. Of course, containing a lot of energy, Tai yra produktai, kuriuos yra daug energijos, but it's sugar, bet tai yra cukrus. pure sugar, Tiesiog cukrus. and a lot of caffeine. Ir taip pat labai daug kofeino. So you're going to feel a really quick fix, Taigi jūs labai greitai atgausite dėmesį ir budrumą. kind of like a high. Tiesiog pakylėti jausitės Remember that glycemic roller coaster? ir prisiminkite tuos glikemijos kalnelius. Then you're going to crash.
o tada galiausiai viskas baigsis. And then you're going to look for another sugary snack. Ir vėl iš naujo ieškosite užkandžio, kuriame būtų cukraus. And that's what makes trying to lose weight so disastrous. Ir štai kodėl taip sunku būna numesti svorio. It's not easy. Tai nėra lengva. Our food and drink environment Ir visoje toje aplinkoje, kur yra maistas ir gėrimai, is full of the wrong things. labai daug maisto ir gėrimų yra būtent blogo. But we need to drink. Taigi, mums reikia gerti, Fluids are really important in our nes diet. skysčiai mūsų dietoje yra labai svarbus. If we're dehydrated, Jeigu dehidratuosite, we're going to feel really tired. pasijusite labai pavargę. And that as well can make us lead to the wrong food choices. Ir tuomet vėl greičiausiai pasirinksime ne tą maistą, kurį reikėtų. So we've developed NeoLife tea, Taigi mes sukūrėme NeoLIFE arbatą. conveniently in a little sachet Ji yra labai patogioje mažoje pakuotėje. that contains a natural supply of energy Joje yra natūralios energijos, to balance your body. tam, kad subalansuotų jūsų kūną. Containing green, black and white tea Joje yra žaliosios, juodosios ir baltosios arbatos enriched with a polyphenol called EGCG ir taip pat polifenolio vadinamo EGCG. that's contained in green tea Taip pat yra žaliosios arbatos. and that's known to be a fat burner. O žalioji arbata yra žinoma kaip riebalų degintojas. So it stimulates the loss of fat. Taigi jis stimuliuoja ir padeda mesti riebalus. So a natural supply of energy Taigi jūs gaunate natūralios energijos. is going to give you alertness and balance. Ir visą dieną jūs jausitės dėmesingi ir subalansuoti. And we've added in there 3 herbs, Taip pat yra įdėta ir 3 folės. selected very carefully. Jos labai atsargiai atrinktos. So we've got panaxin, ginseng, Taigi ženšenis, Codenopsis, kodenopsis and ir rhodiola radiola. in standardized levels. Ir visa tai yra tokiais kiekiais, kurie yra standartizuoti. And the whole thing is naturally sweetened with honey Taip pat natūraliai pasaldinta medumi and flavored with lemon. ir pajusite citrinos kvapą. You can drink it hot or cold, Galite gerti tiek šaltą, tiek karštą. and you've got 15 sachets per packet. Taigi vienoje pakuotėje bus 15 pakelių. And I'm wrong here. This is 30 sachets. Sorry, I said 30 pakelių bus vienoje pakuotėje. Yeah, so 30 sachets if you have 2 per day. Taigi, jeigu 15 dienų, jeigu gersite po 2 pakelius per dieną. My Lithuanian is getting better by the minute. Matot, mano lietuvių tiesiog gerėja kas You minutę. have a 15-day supply, Taigi, 15 dienų užteks vienos pakuotės. only containing 5 kilocalories. Tik 5 kalorijos pakuotėje. And you can dilute it up to 480 milliliters. Galite sumaišyti su 480 ml. So you get quite a lot. Taigi, gausite gana daug. So convenient and something you can have all year round. Taigi, labai patogu ir tai galite turėti visą laiką kartu su savimi. Because we hope it's not just in January Nes tikimės, kad tai nebus vien tik sausio mėnesį. that you think that it's a New Year resolution Tai jūs pagalvosite, kad tai naujųjų metų sprendimas. to think about the weight. Tiesiog susirūpinę savo svoriu. So we know already Mes jau žinome, that NeoLife tea, kad NeoLIFE arbata, among the people we've studied, paklausus tos žmonės, su kuriais buvo atliktas tyrimas, seems to decrease appetite, pasirodo, kad jį mažina apetitą, increase energy, padina energiją, focus, pagerina budrumą and ir alertness. taip pat dėmesį. So we're looking forward to getting more results Taigi mes tikimės ir daugiau rezultatų, and more feedback from yourselves. ir daugiau atsako iš jūsų. So what we say overall then is to have fluids as well. Taigi, ką mes sakome, kad reikėtų gauti per dieną ir skysčių. Of course, you should always drink enough water Taigi, jūs taip pat turėtumėte gerti ir pakankamai vandens, because all of our body's reactions take place in water. nes visos reakcijos mūsų organizme ir vyksta vandenyje. And you can use a tea in the morning and the afternoon Taigi, jūs galite gerti arbatą ryte ir vakare, to help you give this balanced energy. tam, kad To keep gautumėte your energy subalansuotos balanced. energijos ir jūsų energija visą laiką išliktų tinkama. So we think it's a great help to the overall program. Ir matome, kad šitoje programoje arbata jums tikrai padės.
And if you haven't got so much weight to lose, O jeigu jums nereikia numesti tiek daug svorio, and you're just trying to maintain your norite current level, tiesiog išlaikyti tą lygį, kuris yra dabar, certainly you can just replace one meal a day. galite pakeisti tik vieną valgymą per dieną. Or if you're a very active sports person, Arba jeigu jūs esate sportininkas, by all means add it to everything else. čia pridėsime prie viso kito. So you don't replace the meal, Jūs nekeisite maisto, you have it as well as the meal. jūs gersite kokteilius kartu su maistu. Many of us do have the opposite problem. Dauguma iš mūsų, aišku, turi būtent tą atvirkščią problemą. They want to gain weight, people want to gain weight and build muscle. Yra žmonių, kurie nori užsiauginti raumenis ir priaugti svorį. So everyone can use NeoLife Shake, Taigi, NeoLife Shake gali naudoti kiekvienas. because it is just a healthy supply of daily nutrition, Tai yra tiesiog papildas jūsų gerai kasdieniai mitybai. containing balanced amounts of all nutrients. Ir tenais yra subalansuotas kiekis visų maistinių medžiagų. And just to mention about the program itself, Ir dar norėčiau paminėti šitą tą pačią programą. what I think is, well, the greatest challenge of all Pats didžiausias iššūkis iš visų is maintaining motivation levels. yra tai, kad reikia išlaikyti motivaciją. And what I think is so great about GNLD Ir ką aš galvoju, kas yra labai gero GNLD, is that through your friends and your distributor network, kad su visais savo draugais ir distributoriais you get the mutual support. jūs iš tikrųjų gausite paramos. That's really what's needed. O tai yra labai labai svarbu. And within the guide, the NeoLife Weight Management Guide, NeoLife svorio kontrolės programos gide you're able to put your own records. galėsite įsirašyti savo duomenis. And I think we're going to see a bit more we're going to really have fun in the next half an hour or so. Ir greičiausiai bus labai linksma vėliau pasižiūrėti, Seeing just how this program works. kaip pažiūrėsim, kaip šita programa veikia. But particular physical activity Žinoma, reikia ir fizinio aktyvumo. is one thing that you also can track in the guide. Tai taip pat reikėtų sekti ir užrašyti gide. And you can get online support Ir taip pat jūs galite gauti paramos ir internetu from the NeoLife blog. iš NeoLife blogo. So it just remains for me then to say, I wish you Taigi, norėčiau dar jums pasakyti, the greatest of luck with this challenge. kad tikrai jums linkiu geriausios sėkmės su šiuo iššūkiu. Although actually it's not luck, the right word. Nors, aišku, sėkmė turbūt ne pats geriausias žodis šiuo atveju. I'm convinced that you will succeed Aš esu įsitikinusi, kad jums visiems pasiseks and you'll help others to succeed. ir jūs padėsite kitiems, kad jiems pasisektų. So just to say again, ačiū. Taigi norėčiau pasakyti ačiū. You've been a very fantastic audience. Jūs nuostabus And apologies for the biochemistry. ir atsiprašau už visą biochemiją.